esu Jordanas Meiras, esu kilęs iš Vabalninko, Lietuvos, jau gyvenu 8 metus Anglijoje ir dirbu krepšinio treneriu. Mes esam Baltic Stars krepšinio klubo šventės uždarime. Kiekvienais metais sukviečiame visus tėvus, sukviečiame vaikus. Norime padėkoti visiems už sunkų darbą sezono metu. Klubas buvo įkurtas 2011 metais. Įkūrėm su keletą krepšinio fanatų. Kiekvienais metais pradėjome nuo 30 vaikų. Dabar pas mus sportuoja apie 160 vaikų. Pagrindinis tikslas tai užimti vaikus. Kiekvieną priemom, kiekvieną vaiką norim matyti sportuojantį, kad būtų užimtas, sveikas, savimi pasitikintis. O jeigu iš jų išauks krepšininkas, tai bus tik tai pliusas klubui. Taip, Mindaugas Bilius. Mūsų keliai pirmą kartą susitiko 2003 metais Amerikoje. Mes kartu mokinamės koledže ir nuo senų laikų esam pažįstami ir kaip pastebėjau, kad vyksta varžybos Londone ir jisai jose dalyvauja, tai pakreičiau jį čia ir manau, kad jisai duos daug stimulo vaikam, papasakoja savo istoriją ir parodys, kad kiek per sportą toli gali gyvenime nuveiti ir pasiekti ir nesvarbu, kas atsitinka, sportas visą laiką pastumės į priekį. Iš tikrųjų, tai man sportas labai daug padėjo. 2009 metais buvau papuolęs į autoavariją. Toks gyvenimas, jisai yra tikras. Išvažiau pažaisti boulingo ir į mane įvažiavo girtas vairuotojas. Tai tokių prabuvau komoj 14 dienų. Tada buvo, avarijos metu buvo lūžę 27 kaulai 58 vietose. Ir kada grįžau į Lietuvą, visa tai vyko Jungtinės Amerikos valstijose. Grįžau į Lietuvą ir atėjo visą reabilitaciją ir supratau, kad sportas labai, labai, labai padeda visam tam. Ir įvykus traumai, kažkaip tu suvoki, kad net nesuvoki, taip teko. Turėjau draugą, kuris kažkaip pasakė, kad sėdėjom, aš dar buvau neįgalėjo vežimėlį. Tai sako, geriausiai tu, sako, susidėk daiktus ir važiuok į Lietuvą, sako, geriausiai gydo šeima. Parskridau ir supratau, kad Lietuva yra jėga iš tikrųjų ir ne tik Lietuva, bet ir kada yra šeima, mama, tėvas, sesuo, tai yra mano, tai yra visų mūsų šalis. Krepšinį tikriausiai teko paskutinį kartą žaisti prieš kokius 8 metus. Na, tai čia truputėlį toks šventinis renginys, teko išbėgti aikštelę, paliesti kamuolį, padaryti kelis metimus nepataikiau, bet po tiek metų, aš manau, neblogai bent jau tik išbėgti į aikštę. Na, aš manau, įdomiausias dalykas yra tai, kad kiekvienoj šaly yra lietuvių ir ten, kur yra, ir kur va, susibėga tokie susibūrėjimai, krepšinis, kuris vienyje lietuvius, tai yra tikrai didelė reikšmė patiems žmonėm ir Lietuvai, todėl kad lietuviai vis dėlto nepasisavina kitos kultūros, jie vis dėlto išlieka lietuviais ir kad ir gyvena kitoje šalyje, bet jie susibūrė, tai va tas yra nuostabu ir malonu. Nuostebęs buvau, kad tiek žinojo apie mane ir klausinėjo, kaip sekėsi varžybose, taip pat apie mano autoavariją, kas buvo, kaip buvo ir dar kelis klausimus, ką maitinuosi ir taip toliau. Tai buvo malonu iš tikrųjų, kad Londone lietuviai domisi, žino viską, tai fainai.